Pergalė džiugina, bet tos problemos, kurias turime, tai pradeda neraminti. 22 klaidas padarydami, laimim rungtynės, užtikrintai galima sakyti, ir priešininkui duodami 20, padovanodami taškų, tai manau, čia yra nedovanotina ir čia treniruotėse turim truputį pakeisti kai kurios dalykus ir pradėti dirbti kitaip. O antras dalykas yra žaidimo kreivė, ta mūsų tas žaidimo išlaikymas. Mes einam į viršų ir mums kada prasideda keitimai, mūsų žaidimas eina žemyn. Tai čia atsakomybė kiekvienam žaidėjui, kuris ateina nuo suolo, kad jis turi įnešti tą papildomą energiją ir svarbiausiai, kad nedaryti klaidų ir įnešti į žaidimą savo indėlį tokį, kad tas rezultatas eitų į viršų arba bent liktų toksai pats, koksai yra. Tai čia du uždaviniai tokie. Klaidų skaičius nemažėja pasirengimo ciklo metu. Ar su tuo galima bus gyventi, ar darysite, kaip minėjot, kažkokių permainų? Ne, nu permainos, tai gali būti jos, kad tu treniruotėse įvedi specialius pratimus, kad kaip kamuolį perdavinėti, kaip priiminėti ir taip toliau, tai manau šitą darysim. Neramina dėl to, kad pogrupėje turėsim komandas, kurios tikrai bus agresyvios, kaip šiandien rusų tikrai tie maži gynėjai, jie yra labai agresyvūs ir jų ta stiprioji pusė yra gera gynyba, agresyvi, tai čia šitas dalykas toksai, iš vienos pusės gerai parodė, iš kitos pusės, tai nu, vėl, privalom patys branginti tą kamuolį, nes yra situacijų tokių, kur mes negalim gynybai, gerai atlošę gynybai 24 sekundės, atsikovoja kamuolį, jį išmesti į autą arba padaryti iš karto klaidą pirmo perdavimo. Čia yra tokios kaip techninis atsakomybės, toks techninis brokas ir atsakomybės, tai čia nu, ir koncentracija, viskas čia susidėjo. Kaip suprantu, starto žaidėjų neplanavo tiek ilgai laikyti atsarginį nuvylę. Ne, turėjom planus, kokiais penketais norėjom pasižaisti, turėjom planus kaip gynybai truputį, kad besikeičiančią gynybą irgi daugiau irgi žiūrėti, pažaisti. Ne, žaidėm realiai tai, kas nu, gynybai žaidė tuo metu geriau, tai ir žaidė. Apie Domantą Sabonį ir Marių Grigonį, kartu jie turbūt virš 50 nuodugimo balus rinko, tai kaip jums atrodė šiandienas lyderių žaidimas? Labai gerai, manau, nes vienas dalykas yra patogus dvejetą žaisti viens kitam. Tai vienas dešinė rankės, kitas kairė rankės. Tai daug situacijų yra tokių, kad pasidarių patogios vienas kitam. Tikrai buvo dalykai, kuriuos akcentavomės Domui, kur norim surasti. Ir Marius tikrai labai gerai ir surasdavo. Ir skaitydavo tas situacijas. Džiugina tai, kad kiekvienose rungtynėse kažkas yra kitas lyderis, norisi gal indėlio truputį ir kitų, kurie eina nuo suolo, bet pirmiausiai nuo gynybos ir to solidumo. Turim tapti solidesnį komandą paprasčiausiai. Klaidas neramina, o kaip su Domanto Sabonio baudų metimais, nes kol kas atrodo... Neramina, tikrai čia yra psichologija ir jisai tikrai, matom treniruotėse metą, pataiko visas baudas ir tikrai tikiu, kad pataikys. Pirmą kartą buvo dvejas rungtynės per dvi dienas, tai kaip su to tiesiog susitvarkyti, gal kažką naujo pamatyti, nes reikės čempionate taip pat? Faktas, kad taip nežaisim čempionate dviejų rungtynių, užtat ir vakar rungtynėse norėjome tokią daryti labai, labai rotaciją didelę ir žaisdami, kad žaidėjai žaistų po mažai minučių, kad būtų tai kaip gera treniruoti ir tas pavyko. O šiandien jau norėjusi, kad krūvį gautų tie žaidėjai, kurie turi gauti, kurie žaidybinį tą ritmą irgi pagauti. Gaila, kad žaidžiai negalėjo žaisti, bet... Apie Joną, kodėl jo? Paprasčiausiai vakar rungtynėse truputį nikstelėjo koją ir nieko rimto, ta prasme, ten, kaip sako, būtų geriau, kad tai skirtų šią dieną ir kitą dieną procedūrom ir toksai paprasčiausiai buvo sprendimas ir daktarų rekomendacija, tai atsižvelgiam į tai. Ar yra kitas sprendimas dėl... krepšininko vieno? Manau, tai rytoj ryte paskelbsiu. Apie tą atkabinamą krepšininką norėjau pasitirauti. Ar jisai gali būti dar patekti pasaulio čempionatą, ar jau tie yra 15 žaidėjų, kurie traumo atveju dar būtų tame sąraše? Manau, kad čia yra tas 15-tukas, kur gali visko atsitikti. Taip ir tas žaidėjas, ar vienas, kuriam dabar padėkosim už darbą, ar tie 14, kurių vyksim,
matot, kas dedasi aplinkui, kiek traumų yra visose rinktinėse, tai kiekvienas visada turi būti pasiruošęs. Netgi ir tas, kuris grįž pas save į klubą, netgi kad ir sugrįžti atgal. Kad nereikėtų.